Į Europos Sąjungos pamatus įsišaknyjusi viena iki šiol nepakeičiama taisyklė – dosnumas žemės ūkiui. Jam bendrija vis dar išleidžia trečdalį savo biudžeto. Žemdirbių išmokoms Briuselis kasmet skiria 3 kartus daugiau nei Jungtinės Amerikos valstijos. Tačiau koks už įmonės slypintis fizinis asmuo yra galutinis įspūdingų sumų gavėjas, ne visada lengvas klausimas. Atsakymų ieško Europos Sąjungos studija. Joje fiziniai asmenys užpernai Lietuvoje gavę daugiausia Europos Sąjungos paramos žemės ūkiui. Antroje ir trečioje vietoje Žemaitijos pieno akcininkai. Dešimtuke ir valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis bei 2 jo šeimos nariai. Užpernai 3 jie gavo per 1 200 000 Europos Sąjungos išmokų. Duomenų Ramūnas Karbauskis plačiau nekomentuoja. Komentarą atsiuntė jo atstovė spaudai. Ramūnas Karbauskis ir su juo susiję juridiniai asmenys veiklą žemės ūkio srityse vykdo skaidriai vadovaudamiesi teisės aktais. Sprendimus dėl paramos skyrimo priima atsakingos institucijos. Skelbiamas 2018 daugiausia žemės ūkio išmokų sulaukusių fizinių asmenų sąrašas kitoks. Čia Ramūnas Karbauskis pasirodo 2 kartus. Vieną kartą kaip paramos gavėjas per savo valdomas įmonės ir 2 kartą žemiau sąraše kaip tiesioginis gavėjas. Galutinė parama politikui gali būti ir didesnė. Dar 2 įmonės – Šiaulių agrocentras ir Panevėžio agrocentras – tais pačiais metais pasak studijos kartu gavo dar per 500 000 eurų paramos. Registrų centro duomenimis – vienintelis šių įmonių akcininkas Ramūnas Karbauskis. Studiją užsakė Europos parlamentas. Pradėjus tyrimą arba pasižvalgius po šalis, išlindo dalykai, kad didžiosios lėšos nukeliauja atskiriem asmenim. Arba šeimų nariam, bandant galbūt tam tikrą prasme ir paslėpti tą lėšų kiekį vienam žmogui. Kiek tas, reiškia, teisingai, neteisingai, čia šitas klausimas, tai teisėtai, tai žinoma, kad parama yra skiriama teisėtai. Buvęs žemės ūkio ministras Andrius Palionis pernai nepratęsė didžiausių išmokų žemdirbiams lubų. Jų šiuo metu nėra. Ir nuo pernai skamba siūlymą jas gražinti. Kad nesusirinktų tų išmokų tiems, kuriems galbūt mažiau reikia ir kurie ir taip pakankamai gerai verčiasi. Kol kas tai liko kalbomis, o ir buvusios lubos nebuvo veiksmingos, jos negaliojo susijusiems asmenims, taigi buvo galima tiesiog skaidyti nuosavybę. Valdančiųjų atstovai siūlo ne tik vėl įvesti lubas išmokoms, bet ir saugiklius, kad jų negalėtų viršyti susiję asmenys. Nes kaip matome iš Europos Sąjungos tyrimų, tai būtent tas susietumas ir yra esminis klausimas, kodėl vis tik parama nukeliauja į kelias rankas. Be to, Europos Sąjungoje tik Lietuva, Rumunija, Vengrija ir Italija neturi informacinės sistemos, kurioje būtų galima matyti, koks fizinis asmuo yra už įmonių slypintis tikrasis galutinės, pavyzdžiui, išmokų naudos gavėjas. Ir dabar ta informacija turi būti pasiekiama, tiesiog tą padaryti yra sudėtinga. Žadama, nors ir vėluojant, dar šiemet Lietuvoje sukurti tokią duomenų bazę. Šitas registras svarbus skaidrumui užtikrinti tiek viešųjų pirkimų kontekste, tiek investicijų kontekste. Užpernai daugiau nei 100 000 fizinių asmenų Lietuvoje gavo iš viso 500 000 000 eurų tiesioginių Europos Sąjungos žemės ūkio išmokų. Per praėjusią parą pasienyje su Baltarusija sulaikyti dar 6 nelegalūs migrantai. Sulaikyti Irako piliečiai kol kas yra pasienio užkardose, čia jie laukia COVID-19 testų rezultatų. Po kelių dienų migrantai paprastai perkeliami į užsieniečių registracijos centrą Pabradėje. Tačiau jis jau beveik užpildytas, todėl netrukus bus pasitelktas pasieniečių mokyklos bendrabutis Medininkuose. Pastaruoju metu pastebima, kad itin padaugėjo iš Baltarusijos atvykstančių migrantų, dėl to pasienyje 3 kartus sustiprintos pajėgos. Šiemet į Lietuvą iš Baltarusijos jau bandė patekti beveik 300 nelegalių migrantų. Tai yra pusketvirto karto daugiau nei buvo pernai per visus metus. Premjerė Ingrida Šimonytė sako, kad patikslintame biudžeto projekte bus numatytos papildomos lėšos pasienio apsaugai. Vieną iš sprendimų įgarsinom, nors tas sprendimas jau buvo ir anksčiau priimtas. Ta prasme, mes jau anksčiau buvome sutarę, kad kai biudžetas grįš į vyriausybę, bus numatytos papildomos dar lėšos, nors dalį papildomų lėšų jau vidaus reikalų ministerija ir taip numatė perskirstydama savo vidinius asignavimus, tačiau buvo įvertinta taip pat ir tai, ką galima realistiškai atlikti per šiuos metus, labai sparčiai dirbant.
ir tam papildomos lėšos bus numatytos. Yra tam tikri sutarimai dėl veiksmų tarptautinėje erdvėje, dėl diskusijų su mūsų partneriais ir Europos Sąjungoje ir kitose formatuose. Yra tam tikri operatyviniai sprendimai, kurie jau labiau susiję su institucijų darbu ir kurių galbūt aš nenorėčiau komentuoti labai išsamiai. Seimui ėmusis teisiškai įtvirtinti bankomatų tinklo plėtrą, Lietuvos bankas kartu su didžiaisiais šalies komerciniais bankais artimiausiu metu ketina pasirašyti memorandumą ir plėtrą pradėti patys. Lietuvos banko valdybos pirmininkas žada, kad ar šiemet bankomatų Lietuvoje padaugės dvigubai. Vietų, kur galima įsigryninti pinigų, turėtų atsirasti miesteliuose, kuriuose gyventojų daugiau nei 2000. Tam būtų perskirstytas esamas bankomatų tinklas, taip pat įrengta apie 100 naujų. Seimas kol kas pataisų svarstymą atideda, tačiau prie jų grįš, jeigu situacija regionuose nesikeis. Yra miesteliai nedideli, kuriuose yra 2000 ir daugiau gyventojų ir nėra bankomato arba lygiavertės jiems alternatyvos. Tai visose tokiose miesteliuose, kuriuose gyvena daugiau negu 2000 gyventojų, tokia alternatyva atsiras. Tada yra miesteliai, kuriuose gyvena iki 2000 gyventojų. Tai yra jau iš viso, iš tikrųjų, mažos vietovės. Tai apie 90 tokių, atsižvelgiant į gyventojų tankumą, taip pat atsiras bankomatai arba jiems, bankomatams lygiavertė alternatyva. Lygiavertė alternatyva tai ir yra tai, ką gali bankomatas ir to, ko dabar negali na, kitos priemonės, kurios tarsi yra. Nenori minėti pavadinimų, bet ten dažnai trūksta pinigų, netinkamos darbo valandos ir panašiai. Tai tinkama lygiavertė alternatyva bankomatui ir yra, kad yra mažiausiai dirba 12 valandų, toje parduotuvėje ar kitur yra pakankamai grynųjų pinigų tam, kad gyventojai galėtų tos pinigus išsigryninti. Statistikos departamento duomenimis Lietuvoje po ilgo laiko nebėra vadinamųjų juodųjų savivaldybių, kur sergamumo rodikliai 100 tūkstančių gyventojų viršytų 500 atvejų per 2 savaites. Šiuo metu prasčiausia situacija fiksuojama Molėtų, Ukmergės, Švenčionių rajonuose. 2 savivaldybės, Neringos ir Birštono, jau yra priskiriamos žaliosioms. Ligoninėse šiuo metu gydomo apie 600 COVID-19 pacientų, 70 jų reanimacijoje. Praėjusią parą šalyje nustatytas 241 naujas COVID-19 atvejis. Mirė dar 2 žmonės. Europos parlamentas patvirtino vadinamąjį Europos Sąjungos žaliąjį pasą, kuris sudarys palankesnės sąlygas keliauti sąjungoje ir taip padės gaivinti ekonomiką. Skaitmeninis COVID-19 pažymėjimas patvirtins, kad asmuo pasiskiepijo, persirgo arba neseniai gavo neigiamą testo rezultatą. Dokumentas galios metus nuo Liepos. Pažymėjimai bus tikrinami neprisijungus prie interneto, o asmens duomenys nebus išsaugomi. Lietuvos gyventojai Europos skaitmeninį pažymėjimą gali rasti elektroninėje sveikatos sistemoje. Sveikatos apsaugos viceministrė Živilė Simonaitytė teigia, kad prieš keliaujant vis tiek reikėtų pasidomėti šalies, į kurią vykstama, reikalavimais. Šiai dienai jau visi, kurie yra paskiepyti, turėtų turėti galimybę prisijungę prie sveikatos išsiimti savo skaitmeninį pažymėjimą. Dabar intensyviai yra darbuojama ir keliami duomenys persirgusių žmonių, na ir artimiausių metų paskutinis tas etapas, tai yra testavimo duomenys, jie taip pat atsidurs. Bet dar vienas labai svarbus dalykas, kad na, net jeigu ir žmogus nemato savo skaitmeninio pažymėjimo, tai tikrai nereikia pergyventi ir dabar yra galimybė keliauti naudojant tas senas įprastinės formas, tą labiausiai visiems žinoma, kas bandė keliauti 063. Ir na, tikrai nėra taip, kad jeigu žmogus nemato skaitmeninio pažymėjimo, kad jisai negali keliauti, tik tai labai svarbus dalykas yra pasitikrinti ir priimančios šalies reikalavimus, nes kol kas vieningo reglamento, kaip visoje Europos Sąjungoje turėtų vykti kelionės tarp Europos Sąjungos ir Šengeno valstybių nėra. Prancūzija ir Belgija šiandien dar labiau sušvelnino karantino ribojimus, o Jungtinės valstijos kelionių rekomendacijas į daugelį Europos šalių. Skiepijimo tempai abiejose Atlanto pusėse didina viltis, kad bus grįžta prie įprastos gyvenimo kokybės, kurią per pandemiją geriausiai užtikrino Naujosios Zelandijos, Japonijos ir Australijos miestai. Oklandas Naujojoje Zelandijoje per pandemiją geriausią gyvenimo kokybę užtikrinęs pasaulio didmiestis. Jis atsidūrė The Economist Intelligence Unit, kas met skelbiamo sąrašo viršūnėje. Dešimtuke dominuoja Australijos, Naujosios Zelandijos, Japonijos miestai.
Dvejus metus pirmoje vietoje buvusi Austrijos sostinė Viena dabar 12. Indeksas skelbia, kad Europa ir Kanada prasčiau atlaikė antrąją pandemijos bangą, krūvis sveikatos apsaugos sistemai buvo didesnis, o tai kirto per vertinimą. Būtent šiuose dviejose regionuose fiksuotas didžiausias nuosmukis, ypač pasireiškęs per Vokietijos miestus. Sąrašo sudarytojai sako, COVID-19 gyvenimo kokybė veiks ir toliau. Todėl, kol Australija su virusu dar kovoja skelbdama karantinus, Jungtinės valstijos skiepijimo tempais besivejančioje Europoje gyvenimas laisvėja. Prancūzija, viena labiausiai nuo pandemijos nukentėjusių šalių, žengia į paskutinį ribojimų švelninimo etapą, po kurio jau tik visiškas karantino atšaukimas. Daugumai žmonių, manau, buvo labai sunku. Vienas karantinas po kito smarkiai išaugino poreikį bendrauti, linksmintis, juoktis ir dalytis išgyvenimais. Taigi, pagaliau. Restoranai ir kavinės vėl aptarnaus klientus viduje. Kol kas gali būti užimta tik pusė vietų, bet vakarienę mėgautis bus galima ilgiau. Komendanto valanda prasidės 11 vakaro. Kava gerti namuose visai ne tas pats. Gera ar bloga, svarbu, kad kava kavinėje. Čia savo kavą geriu jau 30 metų. Taip pat atveriami sporto klubai, baseinai, pramogų parkai, skaitant Disneylandą. Beveik visus ribojimus atšaukia kitas markiai nuo pandemijos nukentėjusi šalis – Prancūzijos šiaurinė kaimynė Belgija. Restoranai, kavinės čia taip pat galės aptarnauti klientus viduje, bus leidžiami didesni renginiai. Vasaros sezoną pradėjusiai Europai laisvinimai pačiu laiku. Europos parlamentas patvirtino vadinamąjį žalįjį pasą, geros žinios ir iš Jungtinių valstijų. Labai aiškiai girdime draugų Europoje ir Jungtinėje karalystėje troškimą vėl atverti transatlantines keliones. Mes taip pat to norime, bet turime vadovautis mokslu. Vašingtonas toliau rekomenduoja amerikiečiams persvarstyti kelionių į Europą planus, tačiau jau atšaukė rekomendaciją nevykti į daugelį žemyno šalių, nors Lietuva ir kitos Baltijos valstybės dar paliktos griežčiausiame raudonajame sąraše. Maskvos teismas svarsto, ar pripažinti dvi kalinamo Kremliaus kritiko Aleksejaus Navalno organizacijas ekstremistinėmis, taip jas prilyginant Al-Qaidai ar Islamo valstybei. Organizacijos reguliariai skelbia informaciją apie korupciją aukščiausiuose valdžios sluoksniuose. Jos jau nutraukė veiklą, kad jų nariams negrėstų itin griežtos kalėjimo bausmės. Bet pagal naują įstatymą, ekstremistinėmis pripažintų organizacijų nariai taip pat negalėtų kelti kandidatūrų į Dūmos rinkimus. Iki rinkimų likus vos 3 mėnesiams, represijos prieš opoziciją dar nematyto masto. Prezidentas Gitanas Nausėda, atsižvelgdamas į teisėjų tarybos siūlymą, pasirašė dekretą Seimui siūlantį atleisti aukščiausiojo teismo teisėją Arvydą Daugėlą. Teisėjas neblaivus prie vairo policijai įkliuvo Kauno rajone birželio 1-ąją. Jam nustatytas 1,82 promilės girtumas. Šią savaitę teisėjų tarybos posėdėje jis sakė, kad dėl asmeninės stresinės situacijos kelias dienas iki įvykio vartojo alkoholį, bet sėsdamas prie vairo jautėsi blaivus. Daugėlas įgaliojimai sustabdyti, po atleidimo jis 5 metus negalės eiti pareigų, kuriuose reikia turėti nepriekaištingą reputaciją. Kauno apygardos prokuratūra dėl neblaivaus vairavusio teisėjo atlieka ikiteisminį tyrimą. Informacija apie orus jau visai netrukus. Likite su Laba diena Lietuva. Šiąnakt Lietuvoje mažai debesuota. Nakties pradžioje kai kur trumpai palis, galima perkūnija. Vėjas šiaurinių krypčių silpnas. Žemiausia temperatūra 9-14 laipsnių šilumos. Rytoj dieną šalyje nepastoviai debesuota. Daug kur trumpai palis, vietomis su perkūnija. Vėjas šiaurės vakarų 6-11 metrų per sekundę. Per perkūniją kai kur gūsiai sieks 14 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra 22-27 laipsniai šilumos. Mes toliau kalbamės apie krizę Baltarusijos-Lietuvos pasienyje, apie didėjantį nelegalių migrantų kiekį į mūsų šalį. Ir šia tema kalbuosi su Mykolo